Šiaip labai gaila, kad iš gyvenimo išėjo būtent žmonės tie, kurie niekams netrukdo. Kurie iš tikrųjų yra džiaugiasi savo gyvenimu ir geri visiems tiems, kuriems supa jie aplinka. Tai yra irgi. Taigi visi jūsų plojimai yra skirti būtent jam. Aš nežinau, kurioje vietoje jis dabar randasi. Ar jis yra čia, ant sąlygų, skrydė. Galbūt ten, štai galbūt jis dabar tokiam gyvenime, apie kurį mes nesvajojame, tiesiog mes tikimės, ar jis yra, ar nėra. Na, sekančiais kūrinėlis bus toks gan triukšmingas, vien dėl to, kad jisai mėgdavo savo gyvenime triukšmingos muzikos. Jisai šiaip iš pažiūros buvo toks ramus, ramus vaikinas, geras toks. Atrodo, neužgaus nieko. Ir būtent jis mėgdavo tokį stipresnį muziką. Galite drąsiai, lygiai taip pat, jeigu sėdėtų čia, su jumis kartu vis padirbėti.